Turim biškutį feilą, bet čia manau, kad greit ištaisysim labai paprastai. Tai ta, kur buvo iš ilgesnių špilkų viena trumpesnė, aš ją įsukau šičia už tai, kad čia sriegis buvo bloke pats mažiausias, žodžiu, nu, ne, mažiausiai gilus. Ir dabar gaunasi, kad čia velenėlio dantratis įsikabina į šičia, į tą špilką, kurią turim čia. Jinai čia išlindus daugiau. Na, aišku, išlindus daugiau už tai, kad čia ilgosios keturios špilkos vienodos ir viena trumpesnė. Tai dabar pabandysim tiesiog tą trumpesnę įsukti į šitą vietą, o šitą ilgesnę į šitą vietą. Ir manau, ten sriegiui viskas ok, užteks. Šiknelį numeris 2. Antras velenėlis irgi remiasi dantratis. O čia mes trumpesnių špilkų neturim. Tai vienintelė mūsų išeitis yra špilką nutrumpinti. Na, tai patrumpinom abi, šitą reikėjo iki pat veržlės, nes čia, žodžiu, arti labai gaunasi. Ta biškį mažiau, bet dabar esmė, kad abu jie čia prasisuka normaliai, yra dar ir vietukės ten. Tai, žodžiu, galim pereiti prie vožtuvų tarpelių reguliavimo. Susimatavom visus tarpelius, čia žodžiu, kelis reikia pamodinti, jau kitus kokius du atrodo jau sukeičiau tiesiog šaibas vietom ir viskas ok. Tai dar reikia 1, 2, 3, 4 šaibas surast. Aš tų šaibų turiu iš to mūsų duonarinio variklio. Tai dabar susimatosim ir aš labai tikiuosi, kad čia tos 3 šaibos yra tarp šitų visų. Pavyko susirankioti, sukomplektuoti viską, visus tarpelius susivienodinti. Tai žodžiu, zeba galim rinkti pilnai galvutę. Tai sumest šitą žodžiu kaušelius, velenėlius ir tada reiks statyti velenėlių fazes. Iš tikrųjų galvoju galbūt dar pavėlinti siurbimą ir paskui sureguliuojama žvaigždė jau bendrai ten išmetimą ir siurbimą galėsim pareguliuoti, nes kas liečia išmetimo pusę, kas labiausiai įtakoja užpūtimo tiesiog greitį, tai mum tą turbiną užpučia ar taip ar taip anksti. Žodžiu, nežinau, pažiūrėsim dar kaip ten kas, ką aš ten buvau apsiskaičiavęs ir tada spręsim, ar ten dar kažką modinti ar ne. Jeigu nemodinti, nu, tai tiesiog surinksim ir viskas. Skaičiavom, kada čia tie vožtuvai atsidarinėja, kada užsidarinėja ir panašiai. Taigi pastačius ant 4 šiek tiek degimas pasivėlina, o jeigu pastačius ant 5 žvaigždutę tą pačią, tai tada šiek tiek pasiankstina. Ir kadangi mes nušlifavom nemažai galvutės, čia viskas pasivėlino, kadangi sužemėjant, tai žodžiu, ta žvaigždutė prieš laikrodžio rodyklę pasisuko. Ir tas pavėlinimas, aišku, yra gerai, kad įsiurbimo velenėlį reikia pavėlinti, bet mes jau jį pavėlinom per tą mietką ir, nu, žodžiu, esmė, kad tarpusavy dabar jie viskas neblogai yra, tik tai, kad jau yra per vėlyva. Tai pastatėm dabar, žodžiu, ant 5 tą žvaigždutę, kad biškį paankstintų, bet vis tiek dar yra biškį per vėlyva. Ir ši čia palyginimas, tai čia kiek išskaičiavau, reiškiasi, tarkim, išmetimo velenėlis. Tai išmetimo velenėlis atsidaro prie 55 laipsnių nuo apatinio taško ir užsidaro prie 30 laipsnių nuo viršutinio taško. Įsiurbimas atsidaro prieš viršutinį tašką 10 laipsnių ir užsidaro po apatinio taško 78, 70 laipsnių maždaug.
O jeigu M5 perstatom, tai viskas pasislenka grubiai tai per 5 laipsnius. O mums tai realiai reikia, nu, iš tikrųjų biškį daugiau dar per kokius 5 laipsnius. Nors iš tikrųjų tai paliksim taip, kaip dabar yra, ir tada, kai uždėsim tą jau žvaigždutę reguliuojamą, kai aišku gausim, ir kai varysim ant stendo būtent, tai galėsim tiksliai pažiūrėti, kokiu degimo kampu geriausiai viskas vyksta. Bet šiaip jau čia mes, žodžiu, ką keitėm presuodami tą žvaigždę, tai vat šitą tarpą tarp šitų vietų, nu, aišku, tarp šitų esmė tame, kad būtent ką mes čia palaišim įsiurbimo velinėlį keitėm, tai realiai šitos va padėtys jos pasisuko, nes prieš tai jos buvo šitai pasisukę ten, nu, sakyčiau, čia viskas buvo kokie 20 laipsnių atgal pasisukę, taip sakant, pasiankstinęs tas įsiurbimas, jisai anksčiau atsidarydavo ir anksčiau užsidarydavo. Taip pat dar dalykas, koks tai atmosferikui, pavyzdžiui, va šitas va tarpas tarp jų, va kaip kad buvo originaliai, jisai anksčiau atsidarydavo, tai čia būdavo, tas tarpas būdavo didesnis tarp išmetimo ir įsiurbimo. Tas tarpas vadinamas overlap, ta prasme būtent, kai tuo pačiu metu būna ir įsiurbimas ir išmetimas šiek tiek atsidarę, čia jisai būtent išmeta dujas ir dar jisai nebūna užsidaręs po viršutinio taško, o jau įsiurbimas atsidaręs, jau jisai pasiruošęs, nu, taip sakant, žodžiu. Tai esmė, kad tai yra dėl efektyvumo to padaryta. Ir atmosferikui būtent tai efektyvumas yra tas, kad išmetimo dujos išeidamos jos gaunasi, išsitraukia ir save ir kartu dar padeda įtraukti į siurbimo nuo šviežio oro. Gaunasi tas srautas už tai, kad vienu metu būna, kai atsidarė jie. Aišku, nebūna pilnai ten atsidarę, bet tiesiog pradeda atsidarinėti ir dar šiek tiek spėja padėti išmetimo dujos išeidamos pasiimti naujas įsiurbimo dujas. Tai turbininiui varikliui realiai overlapas turi būti, nu, nėra kad kuo mažesnis, priklauso nuo turbinos dydžio ir panašiai ir kiek apsukų. Ir esmė, kad šiaip čia aukštesnėse apsukose visa kalba yra dabar, turbinai reikia jau mažesnio, tai vat mes būtent tą ir už tai ir presavom tą žvaigždę, kad tas tarpas sumažėtų, mažesnis būtų overlapas, tai taip sakant, trumpesnį laiką būtų atsidarę abu vožtuvai įsiurbimo ir išmetimo. Nes kai turbina pučia, tai siurbimo kolektorių slėgis būna ir jisai ar taip jau jisai pasiruošęs jau pūstis, ta prasme, į cilindrą. O jeigu būtų didelis overlapas, tada išmetimo dujos ne tai, kad jos padėtų įsiurbt, bet jos gautųsi, kad kaip tik ne tai, kad jos padėtų išstumti, bet įsiurbimo oras išstumtų tas dujas ir taip pat ataušintų jas šiek tiek ir taip pat ir turbolagas padidėtų šiek tiek. Nu, nežinau, čia viskas tokių dalykų niuansai jie įtakoja. Tas overlapas tai pagrindė aukštesnėse apsukose, kad galia būtų didesnė, tai jisai mažesnis turi būti turbininio, bet čia vėlgi priklauso nuo turbinos dydžio ir panašiai. O atmosferiko tai kaip tik didesnis, nu, aišku, iki tam tikrų ribų viskas yra. Tai esmė, už tai mes čia ir keitėm tas fazes velinėlių. O išmetimą tai turbininam vėlgi yra geriau, kad jisai anksčiau atsidarytų ir anksčiau užsidarytų tie vožtuvai. Už tai, kad jeigu jisai anksčiau užsidaro, tai taip sakant, stūmoklis būna jau beveik iki pačios apačios nuėjęs ir vožtuvas išmetimo jau atsidaro, tai iš esmės jau tos dujos sprogimas, tas įvykęs visas, jau nelabai ten ką, jau jį pastums labiau tą stūmoklį, nes jisai beveik pačioje apačioje. Tai vožtuvai atsidaro ir tas dar karštas išsiplečiančias dujas išstumia į turbiną ir turbina padeda suktis. Tai va tokia nauda bent jau būna ir už tai turbina anksčiau užsipučia, jeigu mes išmetimo velenėlį pankstinam, kad jis anksčiau atsidarytų ir užsidarytų. Aišku, tie visi niuansai dar yra, kiek išlaiko velenėlis atidarytas, uždarytas, tai išmetimo velenėlį 205 laipsniai laikosi jisai atidarytas. Ir įsiurbimo 260. Ir dar koks dalykas dabar, tai aišku, vėlgi, kadangi šlifavom galvą, vožtuvai arčiau stūmoklio ir panašiai, tai dabar jau šitas variklis nėra tas, kur nutrūkus diržui nieko neatsitinka. Dabar, kai jau stovi ant ADC ir sukiu velenėlius, tai vienoje vietoje pasunkėjimas yra, būtent kai nuspaudžia iki pat galo vožtuvą. Net kaip jau dėmesio, kuris ar įsiurbimo, ar išmetimo, greičiausiai įsiurbimo, nes jie taip kampu ir labiau išsikišę ten taip. Aišku, čia problemos nėra didelės, tiesiog reikia diržą laiku keisti kaip ir visų mašinų. Na, o dabar, kai viską jau išsiaiškinom,
Galim jau kaip ir dėti vožtų dangtelį, nes čia man atrodo jau nieko man nereiks. Tai variklis viduje, viskas šiaip tvarkoja, tik tai keli dalykai, kur realiai ir tai buvo greičiausiai jau. Nu, tu prasme, aš nutokiau, kad išmetimas jau mūsų taip kaip jis yra, tai negalės taip pat, reiks perdaryti ant tą vietą, nes nu, būtent tas LSD yra išsikišęs į apačią daugiau, o ten anksčiau buvo ir taip jau arti pusė šio, tai žodžiu, jo, numetėm dabar čia į ant žemės tą išmetimą, nes neleidau pastatyti. Čia ant pagalių irgi dar nėra normaliai pasistatęs, dabar skersas variklis, tai už tai, kad reikia tą galinę dar pagalvę mūsų išimti ir pakeisti kitą ir perpresu dar tą salin bloką mūsų, jeigu jisai tiks, jeigu tokio diametro. Ir tada, žodžiu, jo pastatysim normaliai, nes čia dar šitas neprisak, nu, neįkištas varžtas net normaliai. Bet jo, viskas, žodžiu, viduje tinka, atrodo, jokių čia problemų tokių didesnių nekyla. Nelabai čia jie kuo skiriasi, tik tai, kad nėra ant šito ausų mūsų išmetimo. Dar gali būt, kad man ne tą kronšteiną padavė. Tai dar nuo mūsų dėžės buvo nuimta šitas trosų laikiklis. Ir jisai skiriasi, tai žodžiu, mes pergrįžėm skylės, kaip matau, čia yra daugiau dabar jau. Kad tik tuo ananos dėžės, tai iš esmės viskas šiaip tinka čia taip. O dabar, manau, galim čia laidus pasidėlioti, šlangas pasijunginėti pečiukų visokias čia. Tuos visus reikalus išsimėtytis ir blį, manau, gal irgi galima užmesti jau. Tepalo sniega, ten tie reikaliukai visi, cilindriukas ankabos. Gavom dar šiek tiek dalių, tai čia stabilizatoriaus įvorys, tik tai, kad lembą sugrybavau, kad tik vienai pusėje čia realiai gaunasi keturios jos yra, tai reiks dar dasipirkt. Nu, aišku, pirmiausia dar pabandysim, ar tikrai jos tinka, nes jos šiaip, ta prasme, kitam modeliu skirtus, bet dėti starletui, nu, tai kaip ir tiks, bet žodžiu, reiks susakyti dar. Toliau pasiėmėm dar šiek tiek eksterjerų upgrade'ą, tai čia priekinių posūkių stikliukai išoriniai pakeisim į baltus, taip pat ant sparnų posūkių irgi stikliukai, nu, tiksliau posūkiukai balti, tada Volbro kuro pompikė, biškį našesnė tokia švelniai sakant, tik 6-700 arklių tempianti, bet mums aišku tiek nereiks, tai bet mes rezervų turėsim ir bus labai faina, tai reikia tik tai purkštukų dabar susikomplektuoti.
Ir tada dar atėjo mūsų kuro mišinio gaugė, kuri yra skirta šiaip narrow band sensoriui, tai žodžiu, bandysim ten tokį fokus pokus daryti, bet žodžiu, išės, neišės, tai neišės, neišės. Ir dar dabar dėl to apatinio kronšteino variklio, tai yra tokia problemėlė ir kartu iš tikrųjų kaip ir viskas įsisprendė pusiau jau neblogai. Tai aš parašiau iš to, kur pirkau čia dėžę su pusašiais ir to kronšteino viską komplektą parašiau, kad tas kronšteinas visiškai lempinis yra ir jisai netoks, nes tas, kur LSD dėžė skirtas, jisai aliuminis ir visai kita forma, žymiai žemiau pagalių į tą stovį. Tai žodžiu, šiaip netaip išsiaiškinom, kad ten tikrai netoks tas ir jisai man gražino už tą kronšteiną 20 svarų. Tai žodžiu, bent jau tai yra gerai, bet pažiūrėjau, kad ten jį gautai yra nesąmonė. Ten porą per Google suradau, kas parduoda, prašo ten virš 100 eurų, tai kosmosas. Žodžiu, patys mes pasidarysim, perdarysim, nupjausim ir pervirinsim ten, kur reikia, kad būtų, žodžiu, nu, pritaikysim mūsų aplikacijai. Tai manau, šiandien toks ir bus vienas didžiausių darbų, kurį darysim, o paskui žiūrėsim, galbūt sirbliuką įdėsim, galbūt stabilniko įvarės įdėsim. Stikliukus gal pasiliksim vėlesniam laiku, nes dabar tingiu ir šiaip čia svarbumo nėra. Ir aišku, kas svarbiausia, tai suvalgysim šokolado, o šito bent jau pusę. Thank you.
kaip matėt, užmetėm apatinį tą grunšteiną su pagalvė. Viskas dabar kaip akmuos. Čia toliau interkulerio vamzdį pradėjom daryti, tai čia iš 50 į 60. Ten nuo anksčiau nelabai galiu daryti, nes vietos nėra. Bent jau šitą vietą padarysim, tai ta prasme aukštai sūkiais gali šiek tiek padėti galius, ta prasme išgauti. Bet reikia ten šlanginą, dar žodžiu, užsisakiau, nu čia iš esmės vieną tokį užsisakiau, tik tai naują. Naujas, ta prasme, nebus išperstas šitas galas, nes čia jisai šiek tiek per didelis, o kai naują tą gumą pirkinai būna dažniausiai ten keliais milimetrais mažesnį, ta prasme, kai nauja. Ir tada, jeigu tai bus, tai tada bus kaip tik. Toliau radiatorius įsidėjau, viskas tvarkoj su labai dideliais modukais, čia šiek tiek akumuliatorių lietė ventiliatorius, nes kadangi storesnis tas radiatorius ir biškį jisai išsinešė dar į priekį, bet labai nedaug, nes šiaip bijojau, kad nebūtų labai daug. Šiaip žodžiu, viskas tvarkoj, šitą kraštieną šiek tiek reikėjo perdaryti, nes jisai žemesnis šiek tiek radiatorius. Ir taip pat dar užmetėm labai lengvai juodų dažų, kad jisai toksai, nu, nesimatytų, kad aliuminis nešviestų, taip sakant, nes aš nenoriu, kad viskas čia šviestų. Lygiai taip pat padarysim ir interkulerį, kaip matau, dabar jisai toksai, nu, šviečiantis, matosi, kad kažkas čia ne taip. O tas, vat, nepasakysi, kad neoriginalus radiatorius. Tai. Na ir dar reikės, manau, pakankamai greitų metų dėti kvadratinį numeriuką šitoje vietoje, kad nebūtų jis toks ilgas ir neužsisuktų, žodžiu. Nes šičia kodėl nenoriu dėti, tai iš pradžių šičia galvoju kvadratinį dėti, tada jo čia biškį gautų papildomai oro per tas vietas, bet šičia realiai per čia gauna stipriai daugiau oro, nu, ta prasme, interkuleriui labai gerai, kadangi dar mes ir kelsim galę dar stipriau, tai interkuleris dabar irgi toksai ant ribos jau bus, manau, kai jeigu taip jau pasmauksi gazais kurį laiką, nu, žodžiu. Klausom, kaip naujas siurbliukas dirba, nes seno tai net nesigirdėdau. O net žemė dreba. Dar kas būtų tikrai neprošalį, tai atvest naujus maitinimus tam siurbliukui, nes jisai ryškiai daugiau srovės valgo. Net afiškiai pridėta su laidais ten rimtais. Bet nežinau, šiaip biškį tingiu ir aš manau, kad turėtumėm tikrai apsieit su originalia pravodkė, nes
vėlgi tas rubliukas nėra kažkoks kosminio našumo. Tai manau, kad su šitu turėtų būti viskas ok, o jeigu ką, jeigu ten saugiklis degs ar ten kas, ar ten žodžiu, laidai svils ar panašiai, nu tai savaime aišku, tada mes upgreidinsim. Okay.